Nacionalinės krepšinio lygos čempionais tapo Lietuvos kūno kultūros akademijos krepšininkai. Finalinėse rungtynėse Kauno studentai 93-82 įveikė Vilniaus Statybą. Atkakliose rungtynėse besivejančių vaidmenyje dažniau buvo Vilniaus Statybos krepšininkai. Iki rungtynių pabaigos likus žaisti 8 minutes, kauniečiai turėjo 13 taškų persvarą, tačiau sostinės komanda spurtavo 11-0 ir sumažino atsilikimą iki 2 taškų. Tačiau likus rungtyniauti pus 3 minutės, po vilniečių gynėjo Varanausko nesportinės pražangos, Edo Nickaus auklėtiniai pelnė 4 taškus vienos atakos metu ir pergalės iš savo rankų nebeišleido. Na, mes nuo pat pirmųjų minučių, kai pradėjom sezoną, vyram kėlėm uždavinį, kad mes privalom laimėti. Mes įsaugom pagrindinę sudėtį. Aišku, pabaigoje turėjom truputį problemų, žaidėm praktiškai be vidurio polio. Bet aplamai norėčiau padėkoti visai šitą auditorijai. Mes čia radom gražius namus, mus labai šiltai priėmė ir mes čia labai gerai žaidėm. O šiaip finalas buvo labai geras, galiu tikrai pasveikinti Statybos komanda su puikiu žaidimu ir aš manau tie, ką šį finalą pamatė daug jaunų, įdomių, gražių perspektyvų vaikinų. Ar ne metas atletų grįžti aukščiausią lygą? Aš manau, kad tai pats metas, tiesa, mes turim dabar tokią dar barjerą vieną, paskutinę komandą, be abejo, mums labai gaila, kad mes iškart negalim patekti. Tiesiog mes turim, sakym, komandą, kuri auganti komanda ir jeigu jie mums pavyko dar išlaikyti, na, būtų visai gerai, bet daugelis vaikinų jau išaugo nacionalinės lygos marškinėlius. Jie turi kilti. Taip, kad aš tikiu, kad ta komanda dar padarys vieną žingsnį ir mes vis dėlto sugrįšim ten, kur turim istoriškai būti. Rezultatyviausiai NKO čempionų gretose rungtyniavo 27 taškus pelnęs Vidmantas Ragauskis. 21 tašką pridėjo Šarūnas Vingelis, o komandos įžaidėjas Kauno technologijos universiteto studentas Matas Sapiega pelnė 16 taškų, atliko 12 rezultatyvių perdavimų ir surinko 33 naudingumo balus. Trečioji NKO čempionato vieta atiteko Kauno Žalgiriui Sabonio krepšinio centrui. Mažajame finale 87-79 įveikusiam Klaipėdos Naftą universitetą. Go, go, go.